Įmonė Elektra gamina dekoravimo glaistą ProDecor. Glaistas ProDecor yra tvirtas, elastingas, gerai sukimbantis su paviršiumi ir lengvai formuojamas, džiūdamas mažai sėda. Dekoruojamas paviršius turi būti tvirtas ir švarus, senus, besilupančius dažus nuvalyti. Paviršių gruntuoti gruntu ProContact, kuris gerina glaisto sukibimą su paviršiumi. Gruntas Contact tai sukibimą gerinantis gruntas su kvarcinio smėlio užpildu, kuris gali būti tonuojamas pagal norimą atspalvį. Prieš naudojimą glaistą būtina gerai išmaišyti. Maišomas glaistas tampa plastiškas ir lengvai formuojamas. Glaistas ProDecor užnešamas ant paviršiaus metaline mentele iki 10 mm storio sluoksniu. Priklausomai nuo norimos išgauti paviršiaus struktūros, užneštas glaistas formuojamas sukamaisiais pratempimais, vedžiojant kilpas ar aštuonetus. Išdžiūvusį glaistą nušveisti tinkleliu ar šveitimo kempinėle. Nušveistą glaistą būtina gruntuoti. Tam geriausiai tinka gruntas koncentratas, kurį rekomenduojama skiesti vandeniu 1:3. Gruntas koncentratas suriša dulkes ir suvienodina vandens įgeriamumą. Paviršiaus gruntavimui taip pat galima naudoti Aqualac laką. Nugruntuotą paviršių lakuoti Aqualac laku, kurį galima tonuoti pagal norimą atspalvį, naudojant dažams skirtus pigmentus. Lakas neturi dengiamumo, todėl jį tonuojant galima išgauti ryškias spalvas. Išryškinti paviršiaus struktūrą galima dviem būdais – plaunant kempine arba įvedant kitą spalvą voliuku. Pirmuoju būdu nulakuotą paviršių, plaunant su kempinėle, išryškinama paviršiaus struktūra, plaunant pabalus suformuoto rašto viršūnėlės, todėl rekomenduojame tai daryti švelniais rankų judesiais. Norint išryškinti paviršiaus struktūrą antruoju būdu, reikia pasirinkti kitą spalvą ir lakuoti su voleliu. Voluojant viršūnėlės nusidažo kita spalva, taip galima išgauti ir keletos spalvų derinius. Išgavus norimus spalvų derinius, paviršių padengti baigiamuoju, matiniu arba blizgiu Aqualac lako sluoksniu.